Tikriausiai žinote, kur stovite. Ne, tai ne dykuma. Tai Nidos pasididžiavimas, viena didžiausių, 52 metrų Parnidžio kopa, kuri nuo aukščiausios Vecekrūgo kopos atsilieka vos 15 metrų. Kuršių nerija pradėjo formuotis prieš 5000 metų vėjų ir bangoms pustant smėlį į vieną juostą. Taip mokslas aiškina šį reiškinį, tačiau legenda byloja, kad čia ilga smėlio juosta sunešusi kadaise tame krašte gyvenusi milžinė Neringa, kad apsaugotų žmonės nuo audrų ir jūros libino. Prieš jūsų akis atsiveria šlifuoto akmens 13 metrų aukščio obeliskas, nuo kurio krentantis šešėlis tampa laikrodžio rodiklė. Atkreipkite dėmesį, jog laikrodžio viršutinės ir apatinės dalies spalvos skiriasi, kadangi 1999 metais per Lietuvą praūžęs uraganas Anatolijus nugriovė dalį saulės laikrodžio, tačiau 2011 metais nulaužta obelisko dalis buvo rekonstruota. Obeliskas išraižytas kalendoriniais runų ženklais bei švenčių piktogramomis, paimtomis iš 17 amžiaus medinio kalendoriaus. Kuršiai užsiimdavo žvejybą, todėl būtent dabar galite užuosti rūkyto žuvies aromatą. Kuršių nerijoje daugiausia saulėtų dienų visoje Lietuvoje. Taip pat jį unikali tuo, kad joje galima stebėti tiek saulėtekius, tiek saulėlydžius. Tačiau šis unikalus ir į UNESCO paveldą įtrauktas objektas buvo ir labai pavojingas. Kadaise, dėl miškų kirtimo, kopos ėmė slinkti ir palaidojo po smėliu 14 kaimų bei dviejas kapines. Dabar stovite ant pilkųjų arba kitaip mirusiųjų kopų, ant kurių šiuo metu veši savaiminė, o taip pat ir dirbtiniu būdu apsodinta žolinė augalija ir regimi senųjų miško dirvožemių fragmentai. Apsižvalgykite. Aplink jų smėlis. Atrodo, kad ištiesus ranką galite jį paliesti. Pabandykite. Kuršių nerijos kopos žinomos kone visame pasaulyje. Jas pasižiūrėti renkasi žmonės iš įvairių pasaulio vietų, tarp jų ir prancūzų rašytojas ir filosofas Džanas Polas Sartras. Rašytojas čia atvyko paminėti Prancūzijos karių belaisių atminimo, kurie prieš pirmąjį pasaulinį karą Kuršių nerijoje želdino kopas. Jų kapai jau minėtose užpustytose Kuršių kapinėse. Stovite prie autoriaus Klaudimo Pūdimo sukurtos skulptūros prieš vėją, kuri primena jau minėto rašytojo Žano Polo Sartro vizitą Kuršių nerijoje prieš daugiau kaip 100 metų. Skulptūros autoriui idėją pasufleravo fotomenininkas Antanas Sutkus, užfiksavęs filosofą tarsi kovojantį su vėju. Dabar galite pasijusti panašiai, lyg tą kart stovėjęs rašytojas ant Parnidžio kopos. Ar jaučiate vėjo gūsį? Mūsų ekskursija baigta, tačiau jeigu jūs norite, dar galite pasilikti ir apsižvalgyti Kuršių nerijoje. Kai būsite pasiruošę, nusiimkite akinius.